beveik nebūna. Žaidimo lengvai įveikia. Čia vos neprarastas kamuolys, pamanau. Žodžiu Lekavičiui, metimas į žaidimą ir trys Luko Lekavičiaus taškai. Valančiūnui, Valančiūnas po krepšiu. Nusiema kamuolį ir slysta į užribį. Ir patiria traumą panašu. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Sveiki, gyvi Delfi žiūrovai. Mūšis laimėtas, užduotis įvykdyta. Čekija nugalėjusi Lietuvos rinktinę. Užėmė D grupėje pirmąją vietą ir aštuntfinalyje kausis su Gruzija. Apie visą tai pakalbėsime laidoje 2 prieš 2. O dabar prisiminkime, kaip žaidėme su čekais. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. We're at the group phase still in Eurobasket 2015. This is the game to decide who wins the group. Will it be Lithuania? Will it be the Czech Republic? Zadarensky inside to Blakeshield. That's a wonderful pass. Kufler is doing a good job on Valančiūnas. Huge mismatch down low. Oh, Valančiūnas gets his story moving. Chill. Going inside, great move from Blakeshield. Almost a turnover by Lithuania, but they find Kuzminskas inside for the and one. Wham! I saw that coming. Good ball movement for the Czechs. Great pass. And a three. Well, it's now a 12-point lead. Oh, Jankunas. Somehow gets the pass away. Melaknis for a three. It's back to tie. Kuzminskas for the throwdown. Wow, what a game. Gil, defended by Mashulis. Gil fires up a three. And hits. It's tied again at 69. Oh, what a pass. Wow. Pavel Popla with the jam. Dalmides for another three. And another three. Wow. Dalmides. So what a wonderful overtime win for Lithuania. They beat the Czech Republic 85-81. Šiaip pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Žiūrint mačio vaizdus, net dabar po kūną bėgioja šiurpuliukai. Bravo Jonui Valančiūnui, bravo Lietuvos komandai ir treneriams. Nuo šiandien pas mus vieši Vilniaus krepšinio mokyklos treneris Gintautas Regina. Sveiki, gyvi. Taip pat Delfi sporto redaktorius Gediminas Inčiūra. Treneri, ar sutiktumėte su nuomone, kad vakar mes buvome visai kita komanda ir netgi galbūt pralaimėjimo atveju turėtume už ką pagirti vyrus? Be abejo, mes visiškai kitą demonstravom žaidimą, kitą susikaupimą ir aš manau, kad treneriai ir žaidėjai padarė tinkamas išvadas ir žaidimas gerėja. Parodė vakar rungtynės. Bene svariausiai prie pergalės mūsiškių prisidėjo Jonas Valančiūnas, pelnęs 13 taškų ir atkovojęs 10 kamuolių. Ir visą tai jis padarė tik tai, ką tik pakilęs iš ligos patalo. Kaip manote, ar tiesiog Jono Valančiūno pasirodymas aikštėje tapo tokia didelė staigmena čekams, ar tiesiog Jonas sirgdamas žaidžia taip pat gerai, kaip būdamas sveikas? Aš manau, kad čekai ruošiasi ir tam atveju, kad jie turbūt ruošiasi, kada komanda žais be Valančiūno. Ir ruošiasi tam variantui, kad Jonas bus aikštelė. Bet aš manau, kad Jonas yra pakankamai stipri figūra ir labai reikšminga figūra rinktinės žaidimui. Ir būtent jisai, jo buvimas aikštelėje, jisai įneša tokio pozityvumo visiems žaidėjams. Treneri, ką reiškia sergant arba po tokios lygos išeiti į aikštę? Na, kaip jaučiasi profesionalus sportininkas? Jis kitaip jaučiasi nei paprastas žmogus, sakykime. Ir kokia tuo metu būna būsena ir kaip reikia įveikti save, nuteikti? Na, kaip be abejo, kad po lygos savijautai yra pažaidė, paprastai prastai yra. Ir aš manau, kad Jonas tai tą sugebėjo padaryti tai savo didelių valinių pastangų dėka. Aš manau, kad jisai netgi ko gero pats pasiprašė trenerių, kad aš galiu eiti į aikštelę, aš eisiu į aikštelę, aš noriu žaisti, aš noriu būti su komanda ir jis tą padarė. Ir jis parodė, kad visgi komanda su Valančiūnu ir be yra labai skirtinga. Na, be abejo, jisai yra svarbus žaidėjas ir pagrindinis vidurio polėjas. Tai aš manau, kad jisai įneša daug tokio gynyboje svarbių atlieka užduočių ir
jo buvimas aikštelėje savotiškai sukelia baimę varžovams. Jeigu jie, sakykime, nori prasiveršti baudos aikštelę, arčiau krepšio, sutikę savo kelyje, kaip tokie žaidėjai kaip Jonas, jie šiek tiek pradeda dvejoti savo metimais. Tai, ką padarė Jonas Valančiūnas, yra neįtikėtina. Pasižiūrėkime vaizdo reportažą, ką jis sakė po mačo. Čia pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Tai matėm, kad galėjau buvo ypatingai sunku, ar ne, ir bėgioti, ir būti, ir gintis. Jo, aš va, čia tas dvi dienas visai gulėjau lovoje ir turėjau tą rotavirusą, ar kaip čia sakant. Tai tikrai nebuvo lengva, nes per dvi dienas nieko nevalgiau dar gal. Taip, nebuvo labai lengviausia, varžybos lengviausia. Ar buvo sprendimas jūsų asmenis įteikti žaisti, ar treneris paprašė? Treneris pasakė, ar gali bandyti, sakiau, davai pabandau, vis tiek reikia prasijūdinti prieš grupę, jau šiandien geriau jaučiausi, vis tiek kažkiek reikia prajudėti, pasiruošti play-offam, tai va, pajudėjau biški. Kaip manai, kas remiasi, tai labai skirtingas rytinių pusės, nes važiuoju pusių komandą atrodo visai atrodo? Neapsigynėm pirmoj pusėje, galbūt įsiblaškę buvom, nežaidėm kaip komanda tokio, atrodo pavieniai žaidėm, o antroj pusėje rūbiniai gerai pašnekėjom ir nusprendėm, ne tai, kad nusprendėm, bet supratom, kad po vieną nieko nepadarysim ir žaidėm kaip komanda. Galbūt ne viskas išėjo, bet jau arčiau to. Kiek sudėtingas buvo sprendimas, žinant Joną Valančiūną sveikatą, jį leisti į aikštelę šiandien? Buvo sprendimas leisti pažaisti 5 minutės pirmoj pusėje, 5 minutės kitoj pusėje, bet situacija reikalavo kitko. Ir pats Jonas veržėsi, sakė, man geriau, reiškia, kai aš lakstau, negu sėdėti ant suolo. Tai buvo toks ir sprendimas. Pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Na kągi, panašu, kad Jono Valančiūno įgūdžiai, kelių paskutinių mėnesių įgūdžiai namuose pravertė ir aikštelėje, nes jisai Čekijos rinktinės aukštaūgį Janą Veselį suvystė kaip savo jaunėlį sūnų. Prieš tai čempionate net po 18 taškų vidutiniškai mesdavęs ir po 10 kamuolių atkovodavęs Janas Veselį, vakar rungtynėse su Lietuva ties sukrapštė 8 taškus ir sugrėbė vieną vienintelį kamuolį. Kaip pavyko Jonui Valančiūnui taip išjungti varžovų vieną lyderį, gal net pagrindinį lyderį iš žaidimo? Aš manau, kad Jonas turi pakankamai stiprų kūną ir jisai labai užtikrintai jaučiasi arti krepšio, ko, sakym, iš karto jau trūksta Veseliui. Ir manau, čia vienas buvo iš tokių aspektų. Na, polimo arsenalas pas patį Veselį nėra vėlgi labai jisai platus. Jos stiprioji pusės žaidimas iš pikinrolo ir tas toksai greitas nusileidimas žemyn. Mes prisimenam iš klubinio krepšinio, kaip jisai žaidžia. Tai šitą problemą pavyko išspręsti rinktiniai, kadangi jie stengiasi neleisti žaisti to pikinrolo su Veseliu. Ir aš manau, kad čia vat, jiems tas pavyko išjungti žaidimą. Kitas dalykas, kad Jonas laimėjo ir psichologinę kovą prieš Veselį, nes išvedė varžovą iš pusiausvyros. Veselis ketvirto kėlinio pradžioje per 30 sekundžių įsigudrino užsidirbti 3 pražangas ir viskas, jam buvo baigtas rungtynės. Kaip pakomentuotumėt jų mikrodvykovą psichologinėme lygmenyje? Ir kodėl Jonas, kuris yra metais jaunesnis už varžovą, sugebėjo Veselį apžaisti ir čia? Na, aš manau, kad čia galbūt tie buvo pat tie tokie pirmieji jų, sakykime, mikrodvikovos, kurios laimėjo Jonas, sakykime, ten rankos ten prispaudimas ir panašiai, ten, sakykime, išprovokuotos tokios pražangos, gudrios, jos išbalansavo patį Veselį ir jisai tiesiog galbūt karščiavosi, norėdamas atsikeršyti, sakykime, savotiškai jaunesniam žaidėjui ir tokis gavosi, kad na, būtent norėdamas duoti greitai gražą, jisai užlipo ant grėblio. O sakykite, kaip nutinka, kad Valančiūnas jau ne pirmą kartą varžovus savo alkūnėmis dažniausiai išveda iš pusiausvyros. Prisimename pasaulio čempionate DeMarcus Cousinsą supykusi. Vakar, man atrodo, jis vieną kartą ten bent palėti ir Jano Veselio veidą. Ar čia Valančiūnas tyčia ar jis netyčia pasitos alkūnės taip plačiai kovojant po krepšių įsiskečia? Aš manau, kad kiekvienas žaidėjas kovoja iš visų jėgų, jisai turi savo plotą, sakykime, žaidybinį ir tam ir jo krepšinio taisyklės sugalvotas, kad neįvyktų muštynės. Tai jeigu žaidėjas sugeba laviruoti ant pražangos ribos, bet jos negauti ir, sakykime, dėl to nukenčia varžovas, tai manau, kad tai nėra
nėra žaidėjo bloga savybė. Nes tai yra kova. Dėl to yra krepšinio taisyklės sugalvotas, kad neįvyktų virš žaidimo taisyklių. Trenerį, jūs ugdėte Valančiūną, jį treniravote. Ką galite pasakyti, jį lengva išvesti iš kantrybės ar ne? Mes prisimname, kaip Arvydą Sabonį būdo galima išvesti. Valančiūnas gali kažkaip taip neprognozuotai pasielgti? Aš manau, kad ne tik Valančiūną, bet kuri žaidėja, kuris išėjęs į aikštelę, atiduoda visas jėgas, kovoja ir kažkoks tai neteisingas veiksmas gali išprovokuoti. Bet būtent svarbiose rungtynėse, manau, kad ir treneriai kalbasi su žaidėjais, ir patys žaidėjai supranta tų varžybų prasme, svarbą. Ir būtent labai smagu, kad žaidėjas sugebėjo susitvardyti, į tas provokacijas nebeatsakė, duodamas gražos, kurios nereikia. Tai parodo žaidėjas gimė brandumą, nes būtent su amžiumi, kada žaidėjas jau turi didžiulę patirtį, jisai labai tą gerai pradeda jausti. Jonas yra iš tų, kuris, sakykime, iš tikrųjų, jis pakankamai karštas žaidėjas, jisai gali ir užvošti ir panašiai, bet jisai jau turi to žaidybinės patirties pakankamai daug, kad gali įsivertinti situaciją labai teisingai, tiksliai ir susitvarinti. Kol kas akcentavome Jono Valančiūno gerą darbą gynyboje labiau, tačiau man atrodo, kad ir polimeis labai atrišo rankas kitiems rimtinėms nariams, nes jiems būnant aikštėje ir Milaknis tritaškius išmesdavo, man atrodo, laisvesnius ir Kuzminskui keliai atsivardavo link krepšio, ką parodo ir statistika. Žaidžiant Valančiūnui aikštėje, lietuviai prieš varžovus net 18 taškų skirtumą pranašumą įgyjo. Štai Kavaliauskui pasirodžius aikštėje, lietuviai nuo varžovų atsiliko 12 taškų, tai matome, kokia didelė praraja. Ar tikrai Valančiūnas padeda ir atsiskleisti polime ir kitiems žaidėjams, kai jisai žaidžia? Be abejo, kadangi jeigu kalbant apie konkrečiai apie rungtynę su čekais, tai čekai neturi tokio vidurio polėjo, kuris galėtų viens prieš vieną stumdyti su Jonu, grumtis baudos aikštelėje, trijų sekundžių zonoje, arba sakim, baudos aikštelės prieigose. Ir jie turi spręsti pagalbos savo žaidėjai problemą. Tai jeigu gerai kamuolys vaikšto aikštelėje, žaidėjai dalinasi, tai priešingo aikštelės pusėje iš karto atsiranda laisvė metikams. Kadangi prie centro ateina pagalba. Dvigubinamas žaidėjas yra, tai šiuo atveju vėlgi jie priversti buvo čia kai tą daryti. Nes Jonas vienas prieš vieną, sakykime, jis paprastai atžais. Gal užteks kalbų apie Joną Valančiūną, o dabar leisime pakalbėti kitiems Jonams, Jonui Mačiuliui ir Jonui Kazlauskui bei Satoranskijai. Šio pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Jonai, kas šiandien lėmė pergalę? Trečias kėlinys. Kai išėjom susikaupę, kai išėjom žaisti, nežinau, kažkas įsijungė, ugnelė, prasidėjo kažkoks, užsivedėm, nežinau, azartas atsirado, pradėjom geriau gintis, pradėjom judėti, kažkas paėmė ir įsijungė. Tai tas trečias kėlinys, kai atlošėm 10 taškų, buvo mūsų tas jau, kaip pasakyti, lašas vandens, kuris jau mums davė tos energijos, nes po to jau jie jau ketvirtam kelinį visiškai jau pakleido jėgas. So you think finally Lithuanians show their dangerous face? Well, they have their strengths, so they are a very tough team, which are defending very physical. I think referees led some situation a lot today. And this is basketball which they're playing and they feel comfortable there. They have a good big guys and they were able in overtime to make the tough shots because they're experienced teams, so obviously they are one of the best teams in this tournament. Ne, nepasikeitė jokių, ką mes dabar galime išradinėti, jau čempionatas į pabaigą, viskas jau, ką mes išradinėsim. Darom tą patį, ką darėm anksčiau, tik tai šiandien suveikė. Bendrinus grupės etapo, kokia komanda išvažiuoja į Lilį? Nežinau, gal mes po ilgų tų ieškotų pokalbių galbūt pradedam surasti save, bet dar kartą sakau, nereikia pervertinti, nes tai slegia žaidėjų. Tikrai mes išgyvenam dabar tą Lietuvoj kartų kaitą, esam normaliai tokia komanda, stengiamės ir žino, tie paskutiniai rezultatai, pavyzdžiui, kada, sakykime, su manim antrą vietą Europoje, ketvirtą, jie labai aukštai ir jie labai slegia kaip žaidėjus. Ir kai visą laiką
sakykime, aš galiu susitvarkyti su juo, bet mūsų jaunimas dar vis skaito, ką jūs rašote, kaip ką, ir tai mes geriausi, mes gražiausi, mes čia turim daužyti, o daužyti neišeina. Tada ateina tas šokas, apie kurį mes kalbame. Ir pavyzdžiui, aš irgi galvoju, kad šiandieną kai kurie žaidėjai žaidė per ilgai, bet paskutinės rungtynės, kaip sakant, pogrupio jau, kad čia jau dabar be to visimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Beje, Čekijos rinktinės lyderis Tomašas Sotaranski rungtynėse su Lietuvos rinktinė atliko net 15 rezultatyvių perdavimų, taip pagerindamas visų laikų Europos čempionato rekordą. Taip pat būtų verta pastebėti, kad po mačo jau ir čekai pagarbiai pradėjo šnekėti apie Lietuvą ir ją vadino kaip vieną čempionato favoričių. Nors prieš rungtynes jie vadino lietuvius netokiais grėsmingais varžovais. Treneri, kokie mes esame dabar? Na, kaip be būtų, aš manau, kad vis tiek Lietuva yra priskiriama prie, sakykime, Europos vedančiųjų komandų. Ir kas be ko, čia, kai jie galbūt tik tai save nuteikinėjo labiau prieš rungtynės, kad motyvuot save, kad, na, šiek tiek Lietuva galbūt išmušti iš to ritmo žaidimo, bet aš manau, kad mums nereikia žiūrėti, ką apie mus galvoja čia, kai mes turim patys apie save gerai galvoti ir tikėti savim. Aš manau, kad šiuo atveju žaidėjai pakankamai tiki savim. Ir aš tikiuosi, kad antrame etape mes atrodysime kitaip. Treneri, kaip manote, ar Jonas Kazlauskas pamatė, kad be tritaškių komanda negali šitą gerai žaisti? Ir kaip, nes vakar Artūras Milaknis žaidė 33 minutės, vienas iš daugiausių rinktinėje, ir metė 8 tritaškius, iš kurių pataikė 4. Ar tritaškiai taps mūsų rinktinės ginklu kitame etape, atkrintamosiose varžybose? Na, aš nemanau, kad treneris Kazlauskas, jisai žaidėjus sako, ne mes, jeigu jis yra laisvas. Tiesiog yra situacija, kaip komanda gynasi varžovai, kokią gynybos sistemą taiko. Vienas komandas gynasi aktyviau prie tritaškio linijos, kitos galbūt šiek tiek leidžia mesti tos metimus. Tai čia priklausomai nuo gynybos ir daugiau ko geras čia yra patys žaidėjai priima sprendimus, kada tą metimą mesti tolimą, kada prasiveržimą daryti pagal žaidybinę situaciją. Tai aš galvoju, kad šitoje vietoje čia nėra tokios nuostatos, kad sakykime, mesti ar nemesti. Tiesiog pati situacija, pats žaidimas diktuoja, ką žaidėjas turi daryti. Ir, sakykime, vakar buvo tas momentas, kada būtent Valančiūnas buvo aikštelė, kada varžovai daugiau spaudžiasi buvo aikštelė, atsiriša rankos. Tie metimai, kurie, sakykime, kitose rungtynėse nesukrisdavo, jie vakar sukrito. Ačiū Dievui, kad pramušė Laknis, Mindaugas Kuzminskas gerus metimus pataikė, Mantas Kalnietis tuos du metimus, tokius labai svarbius, pataikė. Ir tai yra svarbu, kad žaidėjai tiki. Nes labai dažnai būna, kad žaidėjai po tam tikro nepataikymo skaičiaus kelių, jie pradeda dvejoti, ką daryti. Ir čia labai gerai šaunu, kad vyrai tikėjo savim ir tą parodė, kad jie gali pataikyti. Paminėjote Mindaugą Kuzminską, manau, kad geriausiai simbolizuoja jo žaidimą dėjimas į čekų krepšį. Pasižiūrėkime dar kartą. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. It's Kamilauskas, it's Legavicius. Kuzminskas for the throwdown. Wow, what a game Lucien Ginzari, 13 points big time throwdown. But watch, Kalavicius clear out the inside and then Kuzminskas does the rest. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. O dangau, kaip pasakytų Tomas Langvinis, kaip tau, Gediminai, šitas dėjimas? Geras dėjimas, tik norėčiau pastebėti, kad Mindaugui Kuzminskui padėjo šiek tiek ir Antanas Kavaliauskas išvalęs kelią link krepšio, man atrodo, nes jis ten varžovą atitvėrė taip ganėtinai kietai. Ar tai trenerių legalus veiksmai? Komandos draugui išvalyti kelią link krepšio? Užtveriant kelią varžovų gynėjai, tiesiog blokuojant žaidėją savotiškai, toks yra, yra toks terminas trenerių tarpe, žaidėjų tarpe, kad blokuoti žaidėjo gynybą. Bet tai, sakykime, yra teisėtai viskas, kadangi žaidėjas užima gerą poziciją ir žaidėjas su kamuoliu turi pasirinkimą. Jis gali pasuoti gerą perdavimą, smakliuoti geroj pozicijoje tam žaidėjui, arba jeigu jam prasiveržimo kelias yra link krepšio laisvas, jis pats peržiūrėsi dėdą visos. Vienu metu man net pasirodė, kad Kuzminskas vos galvą nelietė lanko.
Gerai, kad laiku šiek tiek nuleidė. Gerai, nes vakar jisai tikrai buvo pats rezultatyviausias mūsų komandos, 18 taškų pelnė ir kovojo 7 kamuolius. Ir tokio jo žaidimo tikrai prireiks atkrintamosiose. Nu, aš norėčiau grįžti dar šiek tiek prie Manto Kalniečių žaidimo, nes lyginant su Čeku Tomašu Statoranskiu, kuris, kaip mano kolega minėjo, pagerino visų laikų Europos čempionatų rekordą ir atliko 15 rezultatyvių perdavimų, vakar Mantas šiuo statistiniu rodikliu nežibėjo, atliko 4 perdavimus ir į krepšį metė net 21 kartą į žaidimo, jau neskaitant 4 būdų, iš kurių pataikė tik vieną. Iš to 21 metimo pataikė tik 6. Na ir toks žaidimas, jeigu galima būtų sulyginti kaip NBA žaidėjas Russellas Westbrookas, ar kuris labiau mėto į krepšį, o ne ieško komandos draugų. Ar čia atsitiktinės tokios rungtynės buvo, ar buvo liepta, kaip manote, Mantui imtis iniciatyvos, nes varžovai daugiau dėmesio Jonai skyrė ir kitiems po krepšio esantiems. Aš manau, kad tam tikrose situacijose tiesiog pačio situacijos diktavo, kad Mantas turi jisai atlikti metimą, atlikti drąsiai, užtikrintai, kad, sakim, šiai dienai jisai nėra dar optimalios formos. Mes žinom priežastis. Tai vėlgi, sakyčiau, kad treneris jam duoda savotiškai bonusus, pasitikėjimas ir nesodina jo. Tai yra geras sprendimas ir aš galvoju, kad tie suteikti bonusai šitame etape, jie pravers sekančiame etape. Ketvirto kėlinio pabaiga. Vėl žaidžiamas derinys 2-2. Mantas Jonu Valančių. Šį kartą vėl išmeta Kalnietis. Pakomentuokit tą situaciją. Kaip vyksta 2-2 ir kieno yra funkcijos kokios? Na, apsitai, žaidžiant 2-2, pats principas, tikslas yra to žaidimo iškeisti gynybą. Šiuo atveju gynyba neįsikeitinėja. Žaidėjas, mažas žaidėjas ėjo iš paskos, didelis tik tai prilaikinėjo, prisaugojo ir, sakykim, perduot kamuolį Jonui Valančiūnui buvo didelė rizika. Nes iš tikrųjų prie jo ten buvo keli žaidėjai ir tokį perdavimą gali ir perimti. Iš tikrųjų, manau, kad ir treneris Jonas Kazlauskas ir daugelis trenerių sako žaidėjų, kad jeigu tu esi 3-4 metrai nuo krepšio laisvas, tu turi atakuoti ir sakim, galbūt šitoje vietoje tik tai nusisuvo fortūną, kad žaidėjas pakankamai išmėjo gerą metimą, laisvas ir nemanau, kad reikia žaidėjas už tai smerkti. Tiesiog jis dar galbūt nejaučia to metimo, o galbūt tokį metimą reikės išmesti dar svarbesnės rungtynėse, kuris įkris. Epizodas dar prieš tai. Mantas Kalnietis skuba ir meta tritaškį. Kad liktų laiko mūsų atakai? Galėjo būti ir toks variantas. Aš nežinau, ką treneriai nurodė. Nes tokiais atvejais paprastai treneriai sprendžia. Jeigu sakykime, situacija diktuoja, kad daryti greitą ataką ir pasilikti laiko dar sekančiai atakai, gali būti toks variantas. Tai aš manau, kad šitoje vietoje galbūt situacija prašėsi, kad ne tritaškį metimą mesti, o kadangi buvo 5 komandos pražangos, tiesiog eiti išprovokuoti pražangą ir mesti baudas. Tai aš sakyčiau, kad šitoje vietoje, na, galvoju, kad ir pats Mantas turėtų pagalvoti ir panalizuoti tą situaciją, kad tai galbūt reikėjo provokuoti pražangą. Bet žaidėjas nepaisant to, pratesimo metu vis tiek metė tritaškus. Tai parodo, kad jis labai stiprus psichologiškai, jaučia, kad turi mest. Ar tai rizika didžiulė buvo atėjo metimu? Na, tokio lygio žaidėjai, jie tiesiog skaito situacijas ir vėlgi, jeigu situacijas, kaip žaidžiamas vėl pick and rollas ir prie jo neišeina žaidėjas, privalai mesti. Privalai mesti ir žaidėjas tą turi daryti. O treneris jau sprendžia, ar jam dar leisti dar 2 metimus išmesti, ar 3, ar 5, ar po 2 metimų nepataikytų ieškoti kito žaidėjo, kuris galbūt pataikys. Tai šiuo atveju aš manau, kad treneris Kazlauskas pasirinko Mantą ir pasiteisino. Kitas mūsų varžovas laukia sekmadienį, tai neblogai mums pažįstama Gruzijos komanda. Ji beje paskutinėse rungtynėse nugalėjo Kroatiją, kuri mums šiek tiek baimės yra įvariusi. Pažiūrėkime, ką mano apie šį varžovą Jonas Kazlauskas. Šio pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Nu, šiandien aš kaip numatydamas žiūrėjau jų rungtynės su kroatais. Jie sužaidė labai stiprias rungtynės. Galvoju, kad jie turi keletą žvaigždžių ir 7 kokius labai pajėgius žaidėjus, apie kuriuos viskas sukasi. Turi po krepšiais galingų vyrų. Ir jie, pavyzdžiui, po krepšiais taip tvarkėsi, kad neleido kroatom pasišakoti. Turi neblogų metimų.
Na prasme, jų žaidėjai yra patyrę žaidę aukščiausio lygio varžybose, geruose klubuose. Tai galvoju, gal jie pradžioj nedemonstravo tokio žaidimo, bet paskui jie kažkiek įsibėgėjo. Tai yra labai rimtas ir labai pavojingas varžybos. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Gruzinai grupės varžybos pradėjo trimis pralaimėjimais iš eilės, bet baigė labai galingai. 90-75 pranoko makedonus ir 71-58 nugalėjo Zagrebio kroatus, kuriems nors ir nelėmė nieko rungtynės, tačiau vis tiek faktas gana skambus. Kaip manote, ar bus sunku labai su gruzinais aštuntfinalyje? Nu, vėlgi, gruzinai yra, sakym, tokie pakankamai, mes turbūt prisimėm dar nuo tų senųjų laikų, kada žaidome su gruzinai, sakym, tam vietiniam fronte. Tai būdavo tokių, sakym, labai sunkių rungtynių. Aš manau, kad gruzinai, sakym, tokie yra, vėlgi, pietiečiai, jie yra, žaidžia šiek tiek kitokį krepšinį. Ir jie moka labai provokuoti tas pražangas įvairias, sakym, tokie geri provokatoriai. Iš tikrųjų, nebus lengva su ta komanda žaisti, nes jie turi ir metikų gerų, taip kad nu, laukia tikrai sunkus mūšis. Jonas Valančiūnas yra minėjęs, kad vienas geriausių jo draugų NBA lygoje yra būtent gruzinas Zaza Pačiulija. Kaip manote, kaip klostysis jų mikrodvikova ir ar jį ir turės lemiamos reikšmės galbūt šiame etape? Manot, aš manau, kad daugelis žaidėjų, kadangi jie tarpusai bendrauja, jie po rungtynių, jie yra geri draugai, bet kada išeini aikštelę, pamiršti apie tai. Tai aš manau, kad ir šitą situaciją tiek Jonas, tiek Gruzijos žaidėjas, jie tikrai jie nesibičiliaus. Jie kovos kiekvienas už savo šalį, už pergalę ir galbūt po rungtynių apsikabins, pasveikins viens kitą. Bet tikrai, laukia tikrai įdomi kova. Na, galbūt prisimenate, esate matęs, kaip jie vienas prieš vieną jau kovoja ankstesnėse rungtynėse, kuriuose nors ar NBA ir kaip sekėsi? Na, aš NBA rungtynių mažai sustebėjęs, taip kad aš negaliu pakomentuoti. Pamatysime sekmadienį vadinasi. Pirmojo etapo rungtynėse dažnai buvo kalbama, kad žaisime su nestandartinė komanda, nestandartinė Gruzija. Standartinė ar nestandartinė komanda, jūsų nuomonė? Ir kas yra nestandartinė komanda? Nestandartinė komanda, ko gero dabar vadinama, yra tokia komanda, kur, kaip sakime, Latvijai, ten Belgijai, sakime, turi aukštus žaidėjus, metančius iš perimetro, ir, sakime, kada 5 žaidėjai žaidžia perimetre, ir jie gali bet kuris atakuoti iš toli. Tai vat dabartiniam krepšinė tai yra kalbama, kad tai yra nestandartinė komanda, ką parodė, sakime, šiais metais Eurolygos finalas, kad komandos, arba, sakime, NBA finalai, kada komandos, jos neturi tipinių centrų, jos jaučiasi geriau. Manau, kad šitoje vietoje, sakykime, Gruzija galbūt arčiau tų standartinių komandų, kad turi tipinį centrą. Sakykime, daugiau tos jos pozicijos, vėlgi jos išreikštos ryškiau. Sakykime, nėra tokių labai universalių galbūt žaidėjų, kurie, sakykime, gali žaisti per kelias pozicijas. Daugiau tai žaidėjai, kurie žaidė savo tipinėse pozicijose, tai yra lengviau daryti skautingą ir lengviau ruoštis rungtynėm. Treneriau, tas universalumas, tai bėda, kad neturi aukšto žmogaus, sakykim, tos komandos neturi tikro vidurio polėje, dėl to jos, nu, kažkaip išnaudoja tas universalius žaidėjus. Ar tai yra stiprybė, kai tas universalumas atsiranda, ir mes turime kažkokį minusą žaisdami tokiamis komandomis? Na, vėlgi, sakykim, tas universalumas tai yra stiprybė iš tikrųjų. Jeigu žaidėjas gali per kelias pozicijas žaisti, mes prisiminkime Ramūną Šiškauską, kuris galėdavo nuo pirmos kelias pozicijas žaisti. Dabar mes turime Joną Mačiulį, kuris gali dviejose pozicijose žaisti, trečioje pozicijoje, ketvirtoje pozicijoje. Tai čia yra didelis privalumas ir tai, sakykime, yra. Treneriui yra labai gerai, kad tu turi komandoje keletą tokių žaidėjų, kurie gali žaisti keliose pozicijose ir sakykime, gali varijuoti žaidimą. Žaidimas tampa įvairesnis. Tikrai stebite kolegų darbą ir minėjote, kad Jonas Kazlauskas yra vienas iš jūsų gerų draugų, pažįstamų. Koks jo sprendimas jūs labiausiai galbūt nustebino arba nesitikėjote to iš jo? Na, kas tiesiog buvo įdomu, žinau, kalbant apie sudėtį rinktinės, ar žaidimą, ar tam tikrą momentą kažką? Mane dabar galbūt ten visas rungtynės peržiūrėti, gal taip mes nesižvalgysime labai toli. Bet mane tiesiog, kad vakar aš stebėjau, šiaip Jonas Kazlauskas yra asmeninės gynybos, tokios kietos gynybos šalininkas. Ir mane, sakykim, savotiškai vakar stebino,
iš vienos pusės, iš kitos pusės kaip ir nelabai, nes trenės patyręs ir pasirinko būtent tokią taktiką dėl labai aiškių priežasčių, tai vakar naudojo daug aikštės gynybos. Būtent tai nebūdinga Jonui Kazlauskui kaip treneriui, kuris, sakykime, ten kartais jisai naudoja, bet labai trumpai būna dažniausiai. Vakar rungtynės jis daug naudojo aikštės gynybos. Kodėl naudojo? Vėlgi aišku. Pagrindinis tikslas buvo aikštės gynybą sudėlioti taip, kad varžovai negalėtų žaisti 2 prieš 2. Negalėtų žaisti pirmavo. Na ir kosgi čempionatas be šokėjų, kaip įprasta, Lietuvai atstovauja Leader Dan šokėjas, su kuriomis kalbėjusi mūsų specialusis korespondentas Rytis Kazlauskas. Pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Su Klaipėdos universiteto Leader Dance šokėjų grupės vadove Bronyte. Bronyte, sakykit, kelintas jums čia yra krepšinio čempionatas? Iš viso jau yra 7 Europos krepšinio čempionatas. Šiaip dar mes dalyvavome 2 pasaulio čempionatuose. Tai patirties sukaupę esat daug? Tikrai labai daug ir stengiamės, kad būtų dar geriau su kiekvienu čempionatu. Jūs vadovaujate žaviai šokėjų grupiai. Ar sunku su merginomis, ar jos klauso kiekvieno jūsų žodžio? Kur nebūna sunku, bet aišku, perkančias iš žvaigždės yra posakis. Tai žinokit, visko būna, negali sakyti, kad viskas būna taip, kaip sviestu patepta, bet aišku, mes stengiamės ir pasiekėm savo. Na, ar per šį čempionatą buvo kažkokių jokingų, linksmų nutikimų, ar šis čempionatas kažko išskirtinis negu prieš tai visi buvę? Nu, truputėlį turėjom tokį niuansą. Senamestyje mūsų mašina ir ratas buvo... Išėjo iš rikiuotės, tai va toks buvo stresiukas. O šiaip viskas liktai ir tvarkojim. Na, ar daug sulaukęs ir galių žvilgsnių klausimų, prašymų nusifotografuoti, kaip ką tik buvo? Be abejo, čia kas be ko tikrai sulaukėm ir mes dėkingi fanams, kurie labai mus palaiko, dėmesio netrūksta. Ačiū jums labai. Pakabinimas. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai. Ačiū visiems stebėjusiems tiesioginę laidos 2:2 transliaciją. Ačiū jums, treneri, kad pasidalinote mintimis. Priminsiu, kad laidos vaizdo įrašą galite peržiūrėti Delfi TV kanale. Kitą tiesioginę transliaciją žiūrėkite sekmadienį 11 valandą. Iki, laikome kumščius. Beveik nebūna, Dimui lengvai įveikia. Čia Boškin prarastas kamuolys, pamano. Žodžiu Lekavičiui, metimas į žaidimą ir 3 Luko Lekavičiaus taškai. Valančiūnas po krepšiu. Nusijama kamuolį ir slysta į užribį. Ir patiria traumą panašu. Sekite Europos krepšinio čempionato įvykius tiesiogiai.